neapsakoma žodžiais apie įvykius šiuos rašomos odės. Čia nėra paslapties, čia nėra jokio sapno, mes vieningi širdim ir visi tai mato. Žmonijai padėka reiškiam už drąsą, tai ką sukūrėm neįdėsi į kasą. Turiu pasirinkimą nebūti avataru, su tuo kas ant pečių renkuosi savą į kelią. Įsivėlimas būna paima viršų, nepasiduosiu, nepaisant sumažytų pirštų. Kiekvienas skirtingas, kiekvienas kitoks, šodan šeima darbų pranoks. Man pasirinkimas, kelias karate, pakelkim rankas, mes ir tokie. Galėtų ir es, pažiūrėjau. Esame.